Laidą Krepšinio pasaulyje remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai. Sveiki gyvi, aš esu Aleksandras Kosauskas. Aš neturiu balso ir tą krepšinio pasaulyje toliau aš nedainuosiu. Krepšinio pasaulyje. Sveiki gyvi. Lietuvos krepšinio namuose pagerbiamas Aleksandras Kosauskas, sutikęs 80-ąjį savo gimtadienį. Pasveikinkime visi kartu mūsų krepšinio ir lengvosios atletikos legendą. Su Aleksandru Kosausku galima kalbėti nuo ryto iki vakaro, pradedant ir baigiant anekdotais, bet jeigu paliestumėm Aleksandro Kosausko ilgą, prasmingą, gražų gyvenimo kelią. Kokius štai akimirkus įstrigo amžiams? Minutės, kada po vargų, po nelaimės teko treniruoti, tiksliau, atlikinėti tokį darbą su Arvydu Saboniu. Norim pasveikyti, padėkoti už jūsų darbus. Ir krepšinį, ir atletikoj lengvoji, ir iš vis sporte. Asmeniškai norėčiau padėkoti taip pat, kadangi labai prisidėjo prie mano kojos ir, kaip sakyti, iš vis, kur aš esu dabar, kad galėjo būti galbūt ir kitaip. Tai buvo ir nelaimė, ir džiaugsmas, ir įdomybė, kadangi tuo metu nebuvo tokios mokslo reabilitacijos. Daug ką reikėjo surasti. Ir mūsų tokie santykiai užsimesgė, kito buvo jau. Palyginus, kaip su jumis mes dirbom ir dabar, tai liūdna man dabar. Tada buvo viskas aišku ir linksmiau, ir konkrečiau, ir pažiūrėjau, dabar dar net yra kai kurie jūsų atradimai dar po šiai dienai veikia. Norim pasveikyti su gražiu jubiliejum, kad būtumėt linksmas, svarbiausia sveikas. Jeigu ne, kad pasiremontuotumėt, kaip sakyt, visiems po 50 garantiniai baigėsi. Ir reikia, kaip sakyt, kai ką keis, kai ką daryt. Svarbiausia, jumoro jausmą neprarandat. Linkiu ir toliau taip pat ir būt sveikam. Ačiū, Arvydai. Kaip sakyt, ne kaip čia sako, tai kažką ten galiu pirstau, bet nieks negirdėt. Veiks išgirs, kam reikia. Gerai. Čia norim jum įteikti tokią... labai gražiai. Ir sirgalių aikštelė, kuri bus šimtmečiui, tai jūsų vardas, pavardė, metai, miestas, kaip sakyti, ir numeris, kur kada ateisit susiras save. Ačiū labai. Dėkui jum. Ir dar Ačiū. Kartą. Sveikatas. Ačiū. Dirželio pabaigoje į aikštę eisi, tai reikia ir maikutę jums. Na ir po to toks darbas du kart buvo nutrūkę kryžminiai raiščiai Dariušui Lavrinovičiui. Be abejo, su kiekvienu, kurio aš daugiau ar mažiau dirbau, man viskas buvo įdomu. Jeigu tu gyvenime atsimeni, tai tau labai įdomu viskas. Vienas buvęs žalgirietis siūlė man, kad sumažinčiau tempą, siūlė sodą. Atsimenu, bėgam krosą. Jo vaiša. Gal blogai miegojo, gal kitos priežastys buvo. Bėgam Klaipėdoj. Treneri, nebėki taip greitai, po 5 minučių. Treneri, sulėtinki greitį, sodą padovanos, dar po 5 minučių su nameliu. Dabar aš jau klausiu, Sergijau, tai nei sodo, nei namelio, nieko nėra, kas čia. Tai, su kiekvienu buvo įdomu. Aš visus juos gerbiau. Visi man jie buvo mylimi, nei vieno aš nepravardžiavau, nei vieno, nei jokiom pravardėm. Nežinau, aš buvau gal vyresnis, bet tai aš atėjau į komandą, jie buvo grandai jau, bet mes radom bendrą kalbą ir nei vienas iš jų manęs nei tais laikais, nei dabar netuino. Galbūt dėl to, kad ir aš juos nei vieno nepravardžiuodavau, nesišaipydavau iš jų blogų, gerų savybių.
Nu, įsimintina ir bendravimas su treneriais, su gydytojais ir, žinoma, jie su manim pajokaudavo. Atsimenu, Dainos Lėnį praleido mane pirmą važiuoti su Žiguliais, kad aš pirmas važiuočiau už Dainos Lėnio. Pradėjau važiuoti, girdžiu tik dai, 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 dai. Ir visi už pilvų susėmė. Atsisukau, išlipo, žiūriu, pririšto ant virvutės skardinę. Nu, galvoju, kieno čia darbas? Visi kiti bėgiojo. Jie negalėjo nei vienas sportininkas, reiškia tie, kurie stovėjo. Nu, pagalvojo, kad tai daktaras. Pasirgi Žiguli. Įdėjo į tos vadinamus kalpokus žvyro. Ta diena aš buvau be automobilio, važiuojam, sako Robertai. Nu, man reikia, kad jis čia, prie manęs. Sako, Benas, kas čia ūžė? Sako, turbūt goliai subirėjo. Pavažiuojam kažkokią tai dalį, sako, tai tu išlip, sako, nu, ratas nusisuks. Ai, jeigu guoliai, tai nuvažiuosiu pas tėvą į Mažeikius ir pakeis guolius. Neišėjo, vakare ateina šipsodamasis. Ja, aiškus guoliai man. Džiaugiuosi ir didžiuojasi, kad jūs taip padėjote krepšinį pakilti tokį tokias aukštumas ir kai sako, jūsų dėka išaugo, ar kai sako, jūsų priežiūra išaugo didžiulės ištisos kartos Lietuvos geriausių krepšininkų. Taip kad tikrai nuoširdžiai sveikinu. Ačiū, čempionė. Sveikinam. Ir nuostabu žmogau. Ir ačiū. Sveikatos jums. Šiai dienai yra pasiruošęs būti Pačėsas, Tomas Masiulis, Jarutis, Slanina. Mane džiugina viena, kad visi dirba su tikrai dideliu entuziazmu. Nesimuliuodami, nereikia jokio varimo. Kasmet toks darbinis klimatas gerėja. Gimiau ir užaugo Kaune. Man Kaunas pats gražiausias miestas. Aš juokauju su draugais savo tokiais aktyvesniais. Buvo kviečiamas ne kartą atėti į Vilnių, bet aš pasakiau, čia ir tvoros gražiau pakrypusios, ir girduoklių nosis gražesnės, ir šiukšlės gražiau būti. Čia mano miestas, kurį aš myliu ir mylėsiu. Taip kad ačiū visiems už mano darbo įvertinimą. Ir dabar turbūt daugelis čia mane pažįsta ne tik kaip trenerį, dabar tik klausiu apdovanojimo už anekdotus. Noriu nuoširdžiausiai pasveikinti gerbiamą Sauską Aleksandrą. Iš tikrųjų, tai labai dėkingas už jo patarimus. Visą laiką skambindavo tiesiogiai, ar dirbant meru, ar nedirbant, ar dirbant kitose pareigos ir visą laiką patardavo, ką reikia daryti. Tai labai ačiū ir, kaip sakyt, ir dėl tų pasiūlymų, ir dėl ažolyno, ir dėl arenos, dėl visko. Tai toks tiesioginis skambutis reikšdavo, kad nu, tikrai einam teisingų kelių. Tai ačiū gerbiamas Aleksandrai ir tada ponas širdžiausias jums sveikatos linkiu ir stiprybės kaip tam atveju. Ačiū, Andriu. Be abejo, kad darbas tai yra vienas dalykas, bet yra klausimas darbas su kuo. Jeigu visi turbūt tą mintį puoselėja, kad dar prisijungs turbūt kas nors iš tų aukštesnių. Na, o kaip tai bus, tai pamatysim. Tada be abejo ir šitie geriau atrodys tų centrų žaidimo fone. Sakau, negali baravykas augti prie kaktuso. Tai tas žaidėjas negali prie šito duodelintis. Vat jam turi būti toks, vat, prie šito jis atsiskleidžia. Taip kad čia daug labai, tam ir tuo ir įdomus krepšinis. Yra ir liūdnų momentų, kada pralaimim. Prasideda pas mane saviplaka tokia, kad galbūt aš kalčiausias čia. Nors nei aš taktikos reguliavau, nei žaidėjus keitimus turėjau įtakos. Bet tai, nu, galvojau, gal kažką tai ne taip padariau, gal galėjau kitaip, gal galėjau geriau. Nepamirštamas buvo, kai laimėjom Europos taurę Belgrade. Ir kada liko tenai turbūt 3 minutės kažkur, tai apie 17 taškų pirmaujam. Ir Arapovičius meta baudas Saulius Štombergas. Ir Arapovičius pribėga po pirmos taiklios baudos ir neimituodamas, bet iš tikrųjų pabučiuoja
Štombergui ranką ir 9000, ten telpa 10 buvo prancūzai, ten keli turbūt sirgaliai iš Lietuvos, kurie nelabai tikėjo turbūt. Nu ir žodžiu, visi serbai, kroatus taip jau smergdami. Tai buvo, žinoma, jo toksai gestas buvo iššaukiantis, jis iš vis buvo ir pasaulio čempionas, ir olimpinis. Arapovičius įdomus žmogus. Tokie dalykai, jie įsimenami ir labai džiugina. 99-ieji Münchenas Eurolyga. Taip, ir Münchenas Eurolyga, ir nu, žodžiu, geriau, blogiau, bet pragyvenau aš savo šitą 50 metų trenerio darbą, pragyvenau tikrai laimingai. Tikrai labai laimingai. Duok Dieve kiekvienam šitokios laimės, jeigu žinoma, jie kiekvieną minutę, kiekvieną epizodą jį atsimena ir jį vertina kaip po turtą. Po pertraukėlės mes pratęsime pasakojimą apie Aleksandrą Kosauską, švenčiantį jubiliejinį gimtadienį. Laidą Krepšinio pasaulyje remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai. Sibet! Sibet lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kalytė sako, aš atsivežiau 12 šuniukų. O liūtė sako, aš vieną, bet liūtą. Tai gal liūtų mes ieškokime. Krepšinio pasaulyje. Ir antroje mūsų programos dalyje Aleksandras Kosauskas. Puikus kaunietis, lengvatlečio ir krepšininko bičiulis. Mūsų krepšinio legenda. Prieš dievulį turėjo susiskaityti Aleksandras Kosauskas. Jis taip dainų slėnė laiptelės vaikais, taip Palangos smėlėje, taip Birutis kalno laipteliais, taip Arvido Sabonio pušų paunksnėje, ten pirmin atgal, vadina šia kankinimo žmonių. Per 110 metų, kaip atrastas krepšinis, du dalykai nepasikeitė. Reikia pataikyti ir reikia bėgti. Bėgti reikia. An kiek tu būtum tvirtas, an kiek šoklus, bet nuo vieno krepšio iki kito reikia bėgti. Ir kuo toliau, to greičiau. Kas buvo tenai, kaip buvo, kada po 15 minučių kamuolį laikė ant žemės padėję ir priešininkas nepuldavo. Dabar sekundės neišlaikysi, dviese užspaus tave ir atimsta kamuolį. Bėgti reikia. Čia mane taip jau kažkodėl tai pradėjo piešti tokiam spalvom, kad čia kažkoks tai ten siaubas, varantis, nieko čia baisaus nėra. Ir tai gal tas darbas toks monotoniškas, šiek tiek kankinantis, bet tai randam bendrą kalbą ir pagėriam ir pajokaujam ir dirbam savo darbą, ne pirmi metai. Švietimo mokslo sporto ministerijos vardu noriu ir padėkoti už tą didžiulį indėlį Lietuvos sportui, už tos visus parengtus sportininkus, už jų puikų fizinį parengimą ir kažkiek pastiprintą jumoro jausmą, kuris, matom, po šiai dienai aštrus. Šiandien truputį anksčiau susitikę jokavom, kad tas yra U80, va ta, jis yra pati stipriausia. Tikrai stiprybės, sveikatos ir to paties jumoro jausmo, džiuginkit mus ir ačiū jums. Ačiū. Mano turbūt likimas toks yra, kad mane gerų žodžių nieks neminė, nes... Kankinys. Ne, čia išgirdau atvykęs, kad vienas žaidėjų mane pavadino Budeliu, tai čia vietiniai radijos stoty. Sako, tai čia pravardė, ne, sako, čia toks liktai kaip mažybinis švelnus pasireiškimas. Na, žin, be abejo, kad čia darbas nėra iš malonių ir reikia kentėti ir per skausmus dirbti. Taip kad, o po to be abejo ateina ir apkabina ir padėkoja. Patiko toks šūkis, prarastos treniruotės nesugražins. Kad čia, be abejo, čia jų interesas, kaip atrodys, taip ir kontraktai bus pagal tai sudaromi, taip ir pasaulis matys, ir Europą. Noriu palinkėti sveikatos ir toks čia mažas suvenyras yra pora auksinių ženkliukų su Karaliaus Mindaugo taurė LKL jums prisiminimui už jūsų indėlį į Lietuvos krepšinio lygą. Tai labai sveikinu. Ačiū.
Tai koks devizas gyvenime buvo yra Aleksandro Kosausko? Mano devizas buvo toks, kad mylėti kiekvieną savo auklėtinį, nepriklausomai ant kiek jisai gabus. Ir, kaip sakė pedagogas Suchomlinskis, auklėtinis tai nėra indas, kurį reikia pripildyti, o yra fakelas, kurį reikia mokėti uždegti, kad jis tikėtų tavim, savo jėgom, tada kažką tai gali padaryti. Bet tai tu turi būti jam ir mokytojas, ir tėvas, ir kritikas, ir draugas. Gražiai buvo pagerbtas Lietuvoje gerai žinomas bendrojo fizinio parengimo treneris Aleksandras Kosauskas. Klubo generalinis direktorius Paulius Motiejūnas buvusiam ilgamečiui komandos nariui Aleksandrui Kosauskui įteikė Žalgirio ordiną. Tai ne vienintelis puikaus trenerio bičiulio žmogaus įvertinimas 2014 antrąją gegužės savaitę. 80, tai čia va, kai 100 bus, tai solidukas. Sveikinu. Aš vadovaujaus visą laiką tokiu principu, kada treniriaus. Gali paliūdyti ir Arvidas, ir Giedrius, kada dirbom kartu. Aš vadovauju principu tokiu, nesakau pirmin, o aš sakydavau paskui mane. Niekad nebėgdavau, kur nors tenai su dviračiu nevažiuodavau šalia bėgančio. Arba rėkdavau, oi, treneri, lyja. Sakau, tai pas jumis lyja, čia, kur aš bėgu, tai kažkaip nelyja, sakau. Pažiūrėkit, visai tą komandą, mesgi visi su savo pliusais ir su minusais. Tas prakeiktas Kosauskas su savo dainų slėniu, tas Giedraitis su centrų pasikeitimais. Modestas ten suriekavai būtinai, Sauliu, Riogala. Bet be šito, tai nebūtų kolektyvai. Aš, pavyzdžiui, dušiai, nu, atėjau iš kitos sporto šokos, bet tikrai aš myliu visus jūs už savo pliusus ir minusus. Kiekvienas mes jį turim. Nors nebuvau jūsų auklėtinis, bet kaip treneris perėmėjau vieną jūsų, reiškia, metodą. Anekdotas laiku pasakytas vietoj. Žaidėja palaiduoja, jisai nusijokia ir tada po tos, reiškia, pertraukėlės polisio, jisai vėl pilna jėga dirba. Tai žinokite, aš šiandien nusižiūrėjau nuo jūsų. Ir labai už tai jums dėkingas. Ačiū. Man labai malonu jūs pasveikinti su tokiu gražiu jubilėju, aš linkiu jums ilgų, ilgų metų. Ir ačiū. Išlikti tokiu pačiu optimistu kaip šiandieną. Dėkuoju. Taip, mes turim kuo didžiuotis. Turim. Pradedant nuo 37 metų. Kada Latvijai nelabai mūsų suprato, kad žaidžia pas mumis amerikiečiai. Jeigu visus šituos paėmus, tai mes tikrai didžiuojamės ir mes turim kuo didžiuotis. Tam žmogui, kuris ateina, noriu būti labai dėkingas, kad jis tada sutiko mane priimti. Dar tada nebuvo atletinio ruošimo trenerių. O treneris Garastas sutiko mane priimti tą, ką aš krepšinį padariau ar galėjau padaryti, dėkingas jam pirmoji lyje. O aš dar tokių porą patarimų. Kad sensame, tai glūdi mūsų galvoj. Ta mintį išmesk iš galvos, nesensam. Antra, metai yra tik skaičiai, neskaičiuokim jų. O bereikalo rodo tos 80 dėl, nereikia jų. Sek mano pavyzdžiui. Ir viskas gerai. Lietuvos nusipelnęs treneris Aleksandras Kosauskas, Lietuvos sporto universiteto garbės daktaras. Visų Dievo ir gyvenimo apdovanotas, dabar apdovanotas dar ir vardu, apdovanotas Dievo ir gyvenimo tuo, kad aš turėjau galimybę dirbti su jumis. Su vienais kaip kolegom, su kitais kaip auklėtiniais. Tikrai labai mano gyvenimą lydėjo puikų žmonės. Nuostabus. Nuostabus auklėtiniai. Aš džiaugiuosi jų pasiekimais. Ir ne tik tai tie, kurie tapo profesoriais, ministrais, pirmininkais, verslininkais, docentais, bet tie, kurie nepasiekė didelių aukštumų. Nu, treneriukas, kaip Klintas Įspūdas atrodo. Bet manas. Ja, dabar jau nebe treneriukas, daktaras. Daktaras, atsiprašom. Nedaug kas žinot, jeigu ne Aleksandras Kosauskas, tos
legendinis ar nelegendinis, geros ar prastos laidos krepšinio pasaulyje nebūtų. Norėčiau, kad žiūrėtumėt laidą krepšinio pasaulyje. Didžiuojos, kad su Arūnu Pakula mes buvom patys pirmoji laidoj. Arūnai, turbūt vis dėlto Fiat firmos atstovom neįvynis dalykas, kad Sabonis mašina gaus ar taip, lygaus atveju. Teisingai, šito atveju ko gero teisingai. Tarp kitų, Arūnai yra Aleksandras, kuris pasakysit, ar reklamos klausimą, Arvidas važinėjo su to iškovotu automobiliu, ar Ingrida. Ingrida sakė, aš mokausi. Tiems, kurie daug kalbėjo, daug televizijos laidose dalyvavo ir švenčia savo jubiliejus, įteikt, o štai tokius krepšinių pasaulyje ordinus. Ačiū. Ir aš džiaugiuos, kad ir čia dar yra, kurių laukia tokie ordinai, kad ir nebus krepšinių pasaulyje. Užteks pensijos pagamint tokius nuoširdiems žmonėms, ypač kaip Aleksandrui Kosauskui. Aleksandrai, būk sveikas, būk drūtas, būk laimingas ir ačiū už viską, ačiū, kad mane įkišai į tą pragarą ir aš tempiu tą vežimą. Ir pirmoji laidoje grįžęs iš Ispanijos, ištino žandas ir prašiau, sako, tik tai iš tos pusės filmuokit. Metų nenorite, tai galit kaip norite, ar sukat 08, ar sukat 80. O matote, Jordanas turi savo, jūs turit savo. Oho, labai gražus. Ir valgyt galima būti. Štai ir viskas. Šiandien programa krepšinio pasaulyje iš Lietuvos krepšinio namų. Kartu su Aleksandru Kosausku, sutikusiu 80-ąjį gimtadienį, baigime. Atsisveikiname, po savaitės vėl susitiksime tuo pačiu metu, toje pačioje vietoje. Iki pasimatymo. Yra eilėraštis apie trenerį, bet jisai rusų kalboj, ne valstybinį. Tenai neįliuotai, ten labai geri žodžiai. Gyvenimas ne dėl pižonų. Ramybės nei dieną, nei naktį. Trenerio duona sunki. Ir gyvenimas trumpas. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.